Lietuvos ledo ritulininkai pirmosiose pasaulio čempionato pirmojo diviziono rungtynėse nerado jokių priešnuodžių savo varžovams. Artūras Kuzmičius pirmose rungtynėse su Ukraina ritulį iš savo vartų traukė 12 kartų, mače su Austrija 6. Priešininkai buvo vadinami aiškiais favoritais, todėl tokie rezultatai nesurprizas. Ledo ritulio ekspertų nuomonė likę 3 susitikimai turėtų pateikti kitokį scenarijų. Aš manau, su serbais, olandais tai tikrai turėtume laimėti, reiškiasi, rinktinė turėtų juos nugalėti. O su japonais, prisimenant, nežinau, kaip jie ten dabar šiemet atrodo, bet prisimenant praeitus metus, tai be abejo labai pajėgi rinktinė buvo. Tai bus matyt labai sudėtingai juos įveikti. Bet mūsų vyrai yra kovingi, kaip sakant, ir šitoje vietoje, manau, pakovos ir su japonais. Nuo praėjusių metų pasaulio čempionato Vilniuje Lietuvos rinktinės branduolys iš esmės nepakito. Tačiau kur kas ryškiau nei pernai atrodo rinktinės jaunimas. Pirmaisiais smuikais grojo prieš metus pasaulio jaunimo čempionais tapęs Tadas Kumeliauskas, Povilas Verenis, Nerijus Ališauskas, Šarūnas Kuliešius. Dar didesnio jų indėlio tikimasi rungtynėse su silpnesniais varžovais. Turim progresyvaus jaunimo, ypač Kulevičius, Kumeliauskas, Verenis, tai iš tikrųjų tie žmonės, kurie muša įvarčius, kurie traukia komandą ir labai džiugu, kad taip yra ir, reiškiasi, perspektyva yra tikrai pakankamai nebloga tos rinktinės. Šiandien Lietuvos ledo ritulio rinktinė turi laisvą dieną. Po rytinės treniruotės žaidėjai ir treneriai išvyko į ekskursiją gretimame mieste, o dalis ledo ritulininkų liko ilsėtis viešbutyje. Pasak buvusio rinktinės žaidėjo ir federacijos prezidento Petro Nausėdos, sąlygos Olandijoje yra ko neidealios, tačiau sportininkų mintyse ne linksmybės, o būsimos kovos. Ir dabar atvykom į gretimą esantį miestą, kurio pavadinimą sunkiai ištariu ir nelabai atsimenu. Buvom visi kardinai į bažnyčią, įspūdingą bažnyčią, visi uždegėm po žvakutę ir dabar turim laisvą laiką keletą valandų. Rinktinės narys ir Lietuvos ledo ritulio federacijos tarybos pirmininkas Martynas Šlikas pasakojo, kad atstovauti rinktinę visada yra ne tik garbė, bet ir didelis malonumas. Bet yra ir gera pusė šitas kolonės, spėjom susitraugauti. Iš tikrųjų labai ilgai komandos narių nematė visus metus, atskirai žaidžiam. Ne visi atvažiavo prieš 2 savaitės, kiriasi keletą dienų prieš. Ir nebuvo laiko bendrauti, realiai susitinkam treniruotis ir viskas. O kelionė svartina. Rytoj Lietuvos ledo ritulio rinktinė susitinka su šeimininke Olandija, poryt su Serbija, o čempionatą sekmadienį užbaigs maču su Japonija.